Motivuojančios įžvalgos siekiantiems tikslo 42 savaitė. Įsigilinkime į kiekvieną iš šių įžvalgų po vieną per dieną ir pritaikykime jas siekdami savo tikslo. Kartais vaizduotė gali būti svarbesnė už žinias. Visi turtai yra žmogaus galimybės mąstyti pasiekmė. Mažų tikslų siekimo rezultatas yra nusivylimas. Neleiskime kontroliuoti savo gyvenimo nei skausmui, nei malonumams. Mes kontroliuokime ir skausmą, ir malonumus. Kiekvieno žmogaus gimimas yra stebuklas, kuriuo sunku patikėti tol, kol tai neįvyksta. Tam, kad pajudintume pasaulį, pradžioje turime pajudinti save. Sėkmei pasiekti reikia laiko, bet tai ir yra svarbiausias resursas, kurio prireikia.